Lapkričio 23 dieną Punske lankėsi už tautinės mažumas atsakingas Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos komisaras. Jis Seinų lietuvių žiburio mokykloje susitikė su Lenkijos lietuvių organizacijų atstovais, atvyko į Punską, kur kovo 11-osios licėjaus patalpose kalbėjosi su lietuvių mokyklų direktoriais ir Punsko valsčiaus vadovais. Komisaras domėjosi Lenkijos lietuvių teisinė padėtimi, klausinėjo apie lietuviškų mokyklų tinklą šiame krašte. Apie šį susitikimą kalba Punsko valsčiaus viršaitis Vytautas Liškauskas. Šiandien Punske ir Seinuose viešėjo aukštasis komisaras tautinėms mažumoms Europos Sąjungos. Na ir kalbėjom daug ir pasakojom apie mūsų padėtį, ypač dėl švietimo. Kokia yra padėtis, kad trūksta lėšų ir kad trūksta vadovėlių, kad abitūros egzaminai yra dažniausiai, nu, dažnai dabar mokiniai pasirenka lenkų kalbą dėl to, kad klaidingi vertimai yra, kad parengiamasis egzaminas irgi yra lenkų kalba, tai būtent dėl tokių dalykų kai kada lietuvaičiai pasirenka lenkų kalbą ir išdavinėja abitūros egzaminą. Na ir truputį apie, žinoma, apie dvigubos užrašus, dėl to, kad buvo klausimas pono komisaro užduotas dėl tų lentelių ir kaip toliau gali atrodyti padėtis, kodėl jų neužkabinam dar. Nu, vis tiek įsakėm savo nuomonę, kad nu, čia politinis dalykas jau darosi, kad tik 30 vietovių kažkur yra parodoma kaip pavyzdys geros politikos tautinių mažumų atžvilgių, nu, ir nenorim būti išnaudojami. Va tokie dalykai svarbiausi buvo išsakyti. Ar ponas komisaras viską suprato ir kokias išvadas iš to išneš, sunku pasakyti. Bet tikiuosi, kad mūsų žodžiai, mūsų mintys išsakytos padės apibrėžti nuomonę apie santykius tarp Lietuvos ir Lenkijos, apie kuriuos buvo irgi kalba.